Vartotojo kodas. Laidą rengia ISM, Vadybos ir Ekonomikos universitetas. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia Lineta Ramonienė. Artėjant didžiausioms metų šventams dažnai nesusimastome, kaip nejučia išleidžiame galbūt daugiau, nei planavome ar norėjome. Atlikti tyrimai rodo, kad lietuviai šventinių laikotarpių išlaidauja kone daugiausiai iš visų europiečių. Tad kaip susiplanuoti savo finansus, kad metų pradžia netaptų galvos skausmu? Šiandien laidoje apie finansinį raštingumą ir kalėdinio krepšelio planavimą diskutuosime su ISM Vadybos ir Ekonomikos universiteto finansų programos direktore docente Asta Klimavičiene ir ekonomistu, ISM universitete neseniai socialinių mokslų daktaro laipsnį sėkmingai apsigynusiu daktaru Žygimantu Mauricu. Sveiki, Asta, sveiki, Žygimantai. Sveiki. Tai išduokite paslaptį, ar buvot šiais metais geri ir iš anksto susiplanavote visus savo kalėdinius pirkinius? Nežinau, ar buvau gera, bet kalėdinius pirkinius pavyko susiplanuoti iš anksto. Aš buvau geras, nes apsigyniau disertaciją, kaip jūs ką tik minėjote, tačiau išlaidų turiu pripažinti, ne visai susiplanavau, nes vis tiek paslysti šiek tiek ant to paties banano metai iš metų. Bet dar truputį yra laiko, tai dar gal galima kažkaip. Jau viskas yra supirkta mano atveju, bet aišku, tas biudžetas vis tiek jisai koks ten buvo, na, šiek tiek yra galbūt ir viršytas, bet dėl to aš labai didelis dramos nedarau, nes iš principo aš ganėtinai neblogai planuojasi finansų savo, tai leidžiu savo šiek tiek atpalaiduoti, tai aš galbūt šiek tiek kitoj barikadų pusė negu Asta, dėl to įdomu bus diskutuoti. Tai spauda pastaruoju metu mirga nuo įvairiausių tyrimų, kuriuose teigiama, kad daugelis mūsų vis dėlto išleidžia daug daugiau nei planavo, ar netgi, kad galėjo sau leisti. Kodėl taip nutinka? Ką manote? Gali būti, kad žmogus planuoja, ką pirks, bet ne už kiek pirks. Tai tarkim, jeigu sugalvoji, kad mamai padovanosi kremą, tai jį galima nupirkti ir pigiau negu 10 eurų ir brangiau negu 100 eurų. Tai jeigu planuojat pirkinius, bet ne savo biudžetą, tai labai gali būti, kad atėję į parduotuvę jūs ir išleisite žymiai daugiau negu galvojate išleisti. Mhm. Bet... Taip, na, aš tikrai sutikčiau su tą idėją, nes galvoji ir ne tik, kad galvoji, ką pirksi, bet kartais ir neįvertini galbūt, kiek pirksi ir kuriems žmonėms pirksi. Ir kartais atsiranda ar papildomas skaičius žmonių, čia net tiek apie save kalbu, bet tiek apie bendrai lietuvius, nes staiga štai pasako, kad ir žmona, vyras, kad dar reikia aplankyti ir mano giminės. Taip. Ir tada, kaip ir nėra, tai kultūriniai dalykai labai svarbus, nėra mandagu vykti tušomis rankomis. Vis tiek turi kažką nupirkti. Ir kadangi tas kažkas tampa spontaniškai, nes pasakė tik prieš kelias dienas, kad reikia aplankyti, tai tas spontanis pirkimas įbėgus į parduotuvę, jisai dažnai nebūna racionalus ekonominis terminais kalbant, ir tada griebiama bet kas, dar aišku, jaučiamas šioks toks spaudimas, kad kaip šiaip ir pasirodys prieš giminės, kažką brangesnę nupirkti, ir tada tas įsiplečia. Ir plus dar, ką aš pastebėjau, kad labai daug statistiškai lietuviai šventinių laikotarpių išleidžia pinigų maistui, tai vat manau, kad čia netgi dar mažiau turbūt yra skaičiavimo, ir ypatingai alkoholiai. Tai tas padidina mūsų. Taip, taip, reiškia, ne tik dovanas perka žmonės, bet taip pat ir maisto žymiai ir alkoholio daugiau suvartoja. Ar šiais metais vartosime kažkaip šventinių laikotarpių kažkaip kitaip, ką prognozuoja ekonomistai, ar bus išskirtinis šis vartojimas, nes matome spaudoje, kad pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje planuojama išleisti šiek tiek mažiau nei pernai metais šventinių laikotarpių. Aš manyčiau, kad tikrai, jeigu vertinant bendrai metų tendencijas, tai tikrai turėtų būti išleista daugiau. Nes tiek ir vis mažmeninė prekyba auga, atmetus kainų įtaką, o kainos, jos tikrai yra pakilusios, tarkime, tų pato paties maisto, alkoholio dėl akcizų. Taip. Tai maisto alkoholį išleisime gerokai daugiau, prekės gal tiek nepabrango, ten gal šiek tiek tokios nišiniai produktai, bet labai ganėtinai pabrango paslaugos. Ir paslaugos, kadangi populiarėja, dovanot paslaugos kažkokį tai pojūtį, tai manau, kad bendra išlaidų suma, jinai gali netgi būti 10% ir gal netgi dar šiek tiek didesnė bendra, nei kad praeitis metais. Taip. Asta, norėčiau grįžti prie jūsų nuomonės. Paminėjote, kad reikėtų planuoti biudžetą, o ne prekes. Ar prekes, o ne biudžetą? Priminkime dabar. Aš manau, kad reikėtų
planuoti biudžetą, galima su prekiam, galima be prekių. Arba galima, tarkim, apsibriežti, na, už kokią sumą aš noriu pirkti dovaną. Taip. Arba jeigu nusprendžiu, kokią dovaną pirksiu, tai, na, daugmaž įvertinti bent jau intervale, kokią sumą pinigų tam galėčiau išleisti. Aišku, atėjus į parduotuvę, prekybininkai stengiasi, kad mes išleistume daugiau, nes, na, ypač kalėdinių laikotarpių, ar ne, taikomos įvairios akcijos, parduodamos na, ir supakuotos dovanos, kur tiesiog jau paimi supakuotą. Galbūt išleistum dvigubai mažiau, jeigu pats išsirinktum tą prekę, bet na, jau yra va supakuota dovana ir ypač jeigu pirki paskutinę minutę, tai tiesiog įleki, pagrebi, net ir pakuot nereikia. Ne? Mhm. Tai žodžiu, vartotojui gaunasi patogiau. Bet dažniausiai lietuviai mėgsta dovanoti pinigų čekius ir pinigus. Ir tarp populiariausių dovanų metai iš metų vyrauja kosmetikos prekės. Tarsi atrodytų, kad tai labai apibrėžtos dovanos. Mes tiksliai žinome, ką mėgstame dovanoti ir kam dovanojame. Tai dovanų čekis jau yra piniginė išraiška. Tai kodėl vis tiek viršijame, nors dovanos labai konkrečios? Lyg ir žinome, ką norime dovanoti, tačiau vis tiek viršijame. Na, gali būti, kad irgi neįvertiname, kiek žmonių mes norime apdovanoti, ar ne, ką ir minėjo Žygimantas. Žinoma, dovanojant pinigus arba dovanų čekius, kur irgi yra įrašyta labai aiški piniginė suma, na, sunku išleisti dvigubai daugiau tam čekių negu planavai. Ar ne, jeigu planavai padovanoti čekį už 30 arba 50 eurų, tai turbūt nenupirksi netyčia čekio už 200 eurų. Taip. O gal tiesiog vartotojams trūksta finansinio raštingumo? Finansinis raštingumas Lietuvoje nėra labai didelis, bet na, finansinis raštingumas reiškia ir žinias. Galime mes teoriškai žinoti, būti finansiškai raštingi, na, atsakyti teisingai klausimus, kaip reikia tą daryti, bet tai nebūtinai reiškia, kad mes ir elgiamės taip, ar ne? Teorija ne visada pasitvirtina praktikoje. Dauguma žinome, kaip reiktų sveikai maitintis ar sportuoti, ar ne, bet teoriškai mes visą tą žinome, bet na, dauguma mūsų nebūtinai taip visą laiką elgiasi. Ir ypač, manau, kalėdinių laikotarpių irgi net ir finansiškai raštingi žmonės na, nebūtinai elgiasi taip, kaip rekomenduotų na, racionalumas ar ne, ir visos tos finansinio raštingumo žinios ir panašiai. Dėl to, kad na, įsijungia keletas faktorių. Kalėdos tai susiję su dovanojimu, aukojimu, na, dėkingumu, galbūt yra ir šiek tiek na, kalties jausmo, jeigu tai yra žmonės, kurie mes skiriame per metus mažiau dėmesio, negu norėjome, tai galbūt norime kompensuoti pinigais ar brangesnę dovaną šituos dalykus. Mhm. Tai tas emocinis veiksnys yra labai didelis, ar ne, šventinių laikotarpių. Taip, taip. Ja, aš sakyčiau, gal trys dalykai tokie, kai klausiau, ką Asta kalba, taip, jeigu aš taip bendričiau pas, tai pirmas dalykas be abejo yra, jeigu yra racionalus sprendimas, tai priešas yra emocija. Tai kuo daugiau tu emocinių pirkimų, tuo didesnį tikimybė, kad paslysi ant to banano. Kitas dalykas tai yra bendrai planavimo, galbūt pačias finansinio raštingumo susijęs dalykas, kad apskritai planavimo nebuvimas, nes jeigu nesi pasiplanavęs, tai net nėra labai su ko lygi, nėra tos atspirties taško ir galbūt žmogus galvoja, ai, gruodis, nieko ypatingo, galbūt, nu, kažkiek išėdos padidės ten 20% ir viskas, bet ne, pažiūrėk, kokia yra statistika bendra, kokia yra tavo istorija, tai tu nusimaty, kad išėdos gruodį bus, nu, ko ne, du kartus didesnės ir tada tau bus geriau, nes tu turi tą planą ir gal tu išleisi tik 80% daugiau ir tu būsi laimingas, bet jeigu tu turi įsivaizdavimą dėl kažkių priežasčių, kad gruodis yra mėnuo kaip ir visi kiti, ir tas pasninkas ateina dažniausiai sausį vasarį, o ne lapkričio mėnesį gruodį, tai tada be abejo, kad tas planavimas yra toks ir tampa. Ir trečias dalykas, aišku, jeigu tas planuot nepavyksta, tada toks patarimas bendras būna išskaidyti. Reiškia, kiek įmanoma, ypatingai tas tokias, na, labiausiai tikėtinas dovanas, kad vis tiek teks dovanoti, galbūt ir brangesnės, pirkti kiek įmanoma, anksčiau nelaukti paskutinės minutės. Aš taip pat siūlyčiau planuoti kalėdinius pirkinius, panašiai kaip prekybininkai vis anksčiau planuoja kalėdas, ar ne, jau lapkričio pradžioje jau prasideda kalėdinė prekyba, jau vartotojams primenama, kad va tuoj kalėdos. Tai dabar Lietuvoje irgi populiarėja juodasis penktadienis, įvairūs išpardavimo savaitgaliai, tai nemažai žmonių būtent tuo metu ir eina apsipirkti kalėdiniams dovanoms.
Žinių radijo klausytojams priminsiu, kad mano pašnekovai ISM vadybos ir ekonomikos universiteto finansų programos direktorė docentė Asta Klimavičianė ir ekonomistas Žygimantas Mauricas. Kada reikia pradėti planuoti? Na, tai kaip ir minėjau, pirmiausia, ar reikėtų... kovo mėnesį, ar gegužę, ar lapkritį, kada? Na, žiūrint, ką planuoti. Galima planuoti ir labai anksti, bet nebūtinai kovo mėnesį jau pradėti pirkti tas kalėdinės dovanas, ar ne? Jeigu, na, žinome, kad dovanosime dovanas savo artimiesiems, tėvams, vaikams, draugams, tai galima per metus, na, tiesiog, kai kyla mintis, ką galėtume padovanoti, tai tiesiog, na, kažkur pasižymėti arba turėti mintyje, ką mes tam žmogui galėtume nupirkti. Pačius pirkinius... Ir žiūrint, kaip mes perkame, jeigu norime pirkti internetu ir iki kalėdų liko 3 dienos, na, tai yra labai didelė rizika, kad mes tos dovanos negausime tiesiog. Tai, kaip minėjau, galima, na, nereikia pradėti planuoti galbūt prieš pusmetį, bet, na, lapkričio pradžioje, manau, būtų galima bent mintyse apgalvoti, kokias dovanas ir iš kokių parduotuvių, ar mums galbūt reikės tą dovaną iš užsienio parsisiųsti, tada galima būtų planuoti šiek tiek anksčiau. Žygimantai, ar turėtumėt kažkokių tai taupimo patarimų mūsų klausytojams? Kaip sutaupyti per kalėdas? Per kalėdas jau vėlo, kad taupyti, aš ne to... Prieš kalėdas. Šiek tiek, nu, ne, nepaštraušiu, bet aš manyčiau, kad visgi reikėtų planuoti kiek įmanoma anksčiau ir planą galbūt sudaryti visų metų. Maždaug, bent jau preliminariai stengtis, gal nebūtent ten jau visiškai detalį čekių rinkti ir rašyti, kas kiek ten, nes tai ir laiko kainuoja ir pastangų, bet grinai dabar yra labai geros priemonės, nes yra paprasčiausiai, tarkim, jeigu kortelė atsiskaitama daugiausia, ar netgi išsiimant, tai gali matyti maždaug kur kiek išleidi, ten yra kažkokia tai būsto paskola, automobilio, ten kaštai ir panašiai, ir tada ta suma, atostogom, tarkim, pasme, būna tokia atskiras, kaip sakyti, krepšelis ir tom kitom išlaidom tokiom, vat, tirlim pilnim ir dovanas įskaitę. Nu, tai pasižiūrėte daug metų, jeigu kiek maždaug tu gali sukaupti per metus vadinamą tą tirlim pilnim, jeigu matai, kad tau nesiseka sukaupti, tada jau atitinkamai ten kokį ateina lakritis ir primena grilijandomis poštos vitrinos, kad jau ateina kalėdų metas, tai atitinkamai reikia daryti ir sprendimus pritaikyti prie to. Negalima šiek tiek, na, vis tiek šokti virš bambos, nes kitais metais tikėtina, kad jeigu šiais nepavyko, tai kitais tikėtina irgi nepavyks. Nors kiekvienam per kalėdas vis per nuvis pasižada žmonės, ane, darysiu tą, bet dažniausiai neišpildo tų pažadų ir vėl kitais metais tą patį sako. Tai va, tai aš manyčiau, kad to planavimo tikrai reikia bendro, nemanau, kad jis nebūtinai turi būti labai detalus, bet tada žmogus jaučiasi ir psichologiškai geriau, tada ieško būdų, kaip arba sutaupyti, arba papildomai uždirbti, gal dar kaip darbą kažkokį papildomą padaryti sezoninį vasarą tam, kad, nu, būna, kai dabar ir Norvegija, aš nesiūlau, arba Lietuvoje, nu taip, kažkokį tai tam, kad jeigu tas dovanų pirkimas yra neišvengiamas ir tos pinigus vakrinai atsidėti, tarkime, šventėms, šiek tiek savo artimiesiams padovanot kažkokį tai geras emocijas, gerus dalykus, kurie galbūt jie tikrai prašė, norėjo žaislų statistiškai nuperkama 40%, jeigu neklystų gruodžio mėnesį visų metų. Tai reiškia trečdalį tai grupinį, tai vat, žaislams atsidėti taip reikia. Kiek rekomenduotumėte išleisti didžiausioms metų šventėms? Kaip susiformuoti tą biudžetą? Ar pasižiūrėti jums savo pajamas? Kokį procentą pajamų skirti šventiniam biudžetui? Na, manau, tiek procentą, tiek konkrečią pinigų sumą pasakyti būtų gan sunku, nes čia yra labai individualus dalykas, bet tai turėtų būti, na, suma, kurią žmogus gali sau leisti. Tai yra, jeigu žmogus išleidžia daugiau negu gauna pajamų, ar ne, ir jam jau galbūt net reikia skolintis tam, kad jisai įsigytų kai kuriuos kalėdinius pirkinius, manau, čia jau truputėlį tada lasda perlenkiama. Kitas dalykas, kad dalis įmonių išmoka kalėdinės premijas arba atlyginimą už gruodį moka ne sausio pradžioje, o gruodžio mėnesį. Tai vėlgi vartotojams gali susidaryti įspūdis, kad va, jie turi daugiau pinigų, bet irgi nepagalvoja į priekį. Dabar aš išleisiu tuos pinigus, kuriuos gavau, bet tada, kai ateis sausis, jau man pajamų reikės laukti, na, kur kas ilgiau negu įprastais mėnesiais. Taip, ar turėtumėt kažkokių patarimų būtent biudžeto apsiskaičiavimui šventinio laikotarpio, žiūrėkime? Tai, kaip minėjau, kai tam reikalingas tas bendras biudžeto sudarimas, tada gali labai lengvai... Bet bendro visų metų? Jo, visų metų, tada gali pamatyti, kiek maždaug gali ir nori skirti. Kai kurie žmonės tikrai būna tokių tautų,
kurios ferverkams išleidžia vieną atlyginimą mėnesinį, visą. Čia yra normalu jiems, nes jie švenčia. Vien tik fejerverkams dar plius dovanos. Tai reiškia, jie realiai visus metus turi taupyti nemažai tam, kad vėliau galėtų pašvesti. Tai lietuvių atveju, na, vėlgi priklausomai, kiek žmogus yra linkęs išleisti, bet tam tikrą sumą pinigų atsidėti reikėtų. Ir kiek jisai gali, kiek jisai nori. Gal kiti žmonės iš nenori, gal jisai gali savo rankdarbį padaryti, kuris ir nieko nekainuos. Galima visai praktiškai tų dovanų išlaidas dovanoms praktiškai galim sumažinti arba iki nulio, arba galima išpūsti iki to ekstremalaus varianto visą atlyginimą vien tik dovanoms. Tai vis tik reikėtų planuoti visą metų biudžetą ir tada nuspręsti, kokią dalį metų biudžeto norime skirti šventėms. Taip, aš maniau, kad tada tikrai būtų žymiai na, toks ramesnis pačiam savo sprendimas ir tada vėlgi neįtin griaušti nagus, jeigu ten kokį 10, 20, ar netgi 50, netgi gal ir 100% viršį, tik tada padaryti išvadas kitais metais, kaip planuoji ir pasakyti, aha, viskas, aš išleidžiu dvigubai daugiau negu manavau, pasakyt, kas čia vyksta. Tada, aiškiai, suplanuoti kitais metais dvigubai daugiau ir tada kažkur kitur spaustis, jeigu tai žmogui yra prioritetas. Arba tada sakyti, klausyk, aš per daug išleidau, eisiu ir užsirašysiu ir rankdarbių kursus, lankysiu visus metus ir kitais metais padovanosiu visiems savo paveikslą ten tapytą, kad ir koks, nu, čia skonio reikalas, žinot, bet taip. Gal pigiau. Aš dar papildyčiau, kad, na, norint planuoti, reikia žinoti faktą, kiek kam ir kiek mes dabar išleidžiame. Tai irgi pritariu Žygimantui, kad tas planavimas neturėtų būti išskirtinai, kad va, planas kalėdiniams pirkiniams. Jeigu aš žinau, kokia dalis mano atlyginimo yra, na, maistui, automobiliui, būtų ir panašiai, aš žinau, kokia dalis man lieka, na, papildomiam, tokiam nebūtiniesiams pirkiniams. Ir žinodamas, kokia tai yra pinigų suma, ar kokia dalis mano atlyginimo yra ta, kurią aš galiu skirti ne būtiniesiams kasdieniniams poreikiams, tada aš daugma žinau, kiek aš per mėnesį va, turiu tų papildomų pinigų ir jeigu aš noriu kalėdom išleisti, na, trigubai daugiau negu ta mano kas mėnesį atliekama pinigų suma nuo visų būtinųjų pirkinių, tai aš tada atitinkamai turėčiau ir pataupyti tą 3 mėnesių sumą ir ją tada skirti kalėdiniams pirkiniams. Aš tik papildysiu tokį prisimenu įdomų, tai kad netgi padeda komunalininkai, tarkime, tokiems žmonėms planuotis, nes dabar galima ir šildymą mokėti, išskaidyti visus metus, ir už elektrą pasirašyti abonentinį mokestį, maždaug, kad vidurkį paskaičiuoja metų, tai vat, toks, maždaug tokiu principu turėtų būti ir planavimas. Aiškiai vis tiek, kad kažkokie, jeigu sviravimai yra metai iš metų, ten daugiau mažiau išleidai, bet vis tiek turi būti pripažinimas sau, kad taip, aš mėgstu paišlaidauti per kalėdas. Arba nemėgstu ir štai vat, tokia maždaug suma turi būti mano sąskaitoj, kad aš jaučiuosi, sakyti, ramia sąžinė, galėčiau išleisti jas būtent dovanoms, nes man tai yra svarbu. Ir jeigu metu, jeigu aš matau, kad nepavyksta sukaupti, tada kas man yra mažiau svarbu, ką aš galiu sumažinti. Tai kaip visada turim pradėti nuo savęs, ar ne, paklausti, kaip ir kiek mums svarbios šventės ir kiek mes norime išleisti. Ar yra kažkokia tai žmonių grupė, kurie yra linkę išleisti šventinių laikotarpių daugiau, negu jie uždirba? Ar yra kažkokios šios grupės charakteristikos ir kas turėtų būti atsargesni? Ar turime tokių tyrimų, kuri vartotojų grupė yra labiau išlaidesnė? Konkrečios vartotojų grupės negalėčiau išskirti, bet tai yra tie žmonės, kurie galbūt labiau pasiduoda emociniams pirkiniams, labiau linkę pirkti impulsyviai ir galbūt tai yra tie žmonės, kurie gauna gal mažesnės pajamas, bet nori vis tiek dovanoms skirti pakankamai didelę sumą. Tai yra žmonės, kurių tų laisvųjų pinigų kas mėnesį, na, kuriems nelieka daug laisvų pinigų. Taip, tai aš manau, kad aš taip labai tokių tyrimų nesu pats įdomėjęsis, turiu pripažinti, truputį mano kitas rytis buvo doktorantūros studijų, bet manau, kad tie bendri principai, kuriuos aš taip pat studijavau, tai yra grynai tas santykis tarp racionalaus elgesio ir emocinio, tas manau, kad daugiausia lemia ir nesusiplanavimas. Sakėt, va išleidau daugiau negu, tai tas negu, jis tai turi būti, nes jeigu nėra, tai tada gali labai daugiau išleisti negu, nes nėra jokios spirties taško, tai va turi turėti planą ir tada, aišku, turi kažkiek tai stengti suvaldyti savo emocijas, bet planas ir padeda, yra įrankis emocijų valdymo. Šiek tiek uždeda tokius kaip ir pakinktos. Kaip arklį, čia labiau klausiu, ar vyrai ar moteris, kokio amžiaus grupės? Nes žinau, kad vyrai perka daug brangesnės dovanas, tačiau moteris išleidžia, vis krepšelis jų yra daug didesnis nei vyrų.
Tai turėtų jos planuoti lyg ir šiek tiek pagal statistiką daugiau. Aš tik galiu pasakyti, kad statistikos departamento duomenimis yra tas įdomus, kad lūkesčių indeksas yra skaičiuojamas ir vyrų, jisai labai sviruoja. Kai yra ekonominė krizė, tai vyrų būna netgi žemesnis negu moterų, o kai ekonominis pakilimas, tai vyrų būna didesnis negu moteris. Reiškia. Ir dabar jis yra rekordiškai, tas skirtumas yra rekordiškai didelis. Reiškia, vyrai yra žymiai optimistiškiau nusteikę negu moteris, gera žinia moterims, kurios gaus dovanas iš tų vyrų, galbūt netiek gera, jeigu vieno šeimoje gyvena, nes vyrai, manau, kad tikrai pasirengė, manau, pasitaškyti šiais metais. Ir taip pat žinome iš įvairiausių tyrimų, kad rekreacinės išlaidos sparčiai didėja kalėdiniu laikotarpiu. Tai viešbučiai, muziejai, pramogos ir tai yra nauja tendencija, ypač Lietuvos rinkoje. Ar tai yra laikinas suaktyvėjimas? Ką mano apie tai ekonomistai? Aš manau, kad tai yra bendra tendencija, todėl kad tai priklauso, kaip Maslo piramidė yra. Jeigu kokie vis tiek šiek tiek... Nors yra vyrių nuomonė, aišku, bet bendrai Lietuvos visuomenė turtingėja, vėjasi vakarus, dabar darbų užmokesčių matėme nemažus augimus. Ir na, vis daugiau bendroji struktūra, ekonominiai, vis daugiau yra suvartojama paslaugų. Ir neišimtis yra ir būtent kalėdinis laikotarpis, kai dovanojama kažkokia tai emocija, kažkoks potyris naujas, o ne grinai daiktas. Juolab, kad daiktas jau dabar labai... Kaip sakyti, jau mes nebedeficitiniai toj gyvenom, laikmetį jau jį galim labai lengvai įsigyti ir labai lengvai pažiūrėti, kokią kainą visą kitą, tai geriau tada visai emociją kažkokią dovanot, nu, ir aš galiu pamatyti kainą, bet bent jau kažkas tokio, jeigu įdomu žmogui nepatirto, tai nėra dar viena fritiūrinė. Tai tiesiog dovanos tendencijos keičiasi ir dėl to rekreacinės išlaidos. Taip, aš sakiau pradžioj, kad va, dėl to ar brangesnės bus, nes paslaugų kainos kyla, iš tikrųjų jos kyla, netgi pažiūrėti ir internetiniai, kur parduoda, tikrai yra pakilę, bet tos tendencijos nesustabdysi, manau, kad kuo toliau, tuo labiau tas emocinis elementas bus. Po to galbūt vėl grįš į rankdarbius. Čia dar aukštesnis teigis, taip, tai saviraiška, reiškia galbūt ir mažės tos išlaidos vėliau. Reiškia patys žmonės jau turės, kaip sakyt, mažiau dirbs, mažiau lakstys tame tarpe ir prekindamės ir tada galbūt jau kažkokio vaidinimo sugalvos ar kažką, nu čia toks jau visai dar aukštesnis lygis. Tai va taip kreivė galus įrengs. Taip, su ISM vadybos ir ekonomikos universiteto finansų programos direktore, daktare docente Asta Klimavičiane ir ekonomistu Žygimantu Mauricu, šiandien laidoje kalbamės, kaip susiplanuoti šventinio laikotarpio finansus, kad metų pradžia netaptų galvos skausmu. Laidą tęsime po pertraukėlės. Vartotojo kodas. Laidą rengia ISM vadybos ir ekonomikos universitetas. Grįžtame į žinių radijo studiją, kur kalbamės apie tai, kaip finansiškai atsakingai pasiruošti didžiosioms metų šventams. O mano pašnekovai, ISM vadybos ir ekonomikos universiteto finansų programos direktorė, docentė daktarė Asta Klimavičiane ir ekonomistas daktaras Žygimantas Mauricas. Kaip atsispirti tam emociniam jausmui pirkti, ar ne? Nes vis tik tai mums daro labai daug įtakos, akcijos, visi didėjai priekybos, centrai daug labai reklamos. Tai visi vartotojai gauna tikrai labai didelį gūsį reklamos. Kaip atsispirti jai? Aš iš savo pozicijos, čia galbūt tas skirtumas yra šiek tiek tarp vyrų moterų, kad vyrai dažniausiai eina pirkti parduotuvę to, ko jiems reikia. O moteris eina pirkti labiau šiaip bendrai, taip, gal kažką... Tai ar tikrai įdomaus... neveikia visiškai kalėdinės reklamos, Žygimantai? Aš bent jau manau, nesugla tai, bet aš manau, kad mane veikia labai labai nedaug arba visai neveikia. Nes aš tikrai susigalvoju, iš pačių pasižiūrėjau dažnai internete, ko aš maždaug noriu arba apmastau ir tada nuėjęs, aš nuperku, aišku, silpnumo akimirką kiekvienas užklumpa ir aš neneigiu to, bet didžia dalimi aš į tai nepapuolu. Tai galbūt save labiau sukontroliuoju. Čia galbūt sudėtingiau, kai atsiranda kokie tretieji asmenys, kurie gali... Ar ne, tą emocinį spaudimą iš tikrųjų turim sutikti labai dažnai patiria visi tėvai ir iš savo vaikų. Emocinis spaudimas yra ne tik iš verslo ir iš prekybininkų, tačiau ir iš mažųjų gyventojų. Kaip atsispirti jų emociniam spaudimui?
Na, manau, galima kalbėti su vaikais, jeigu vaikai dar yra tokio amžiaus, kad kurie tiki kalėdų seneliu, tai iki mokyklinio ar pradinukai, tai galima su jais ir kalbėti apie kalėdų senelį, kad, na, jeigu kalėdų senelis turi atnešti dovanas visiems Lietuvos ir pasaulio vaikams, na, tai jeigu jūs parašę laiške užsisakysite na, labai labai didelę dovaną ir brangę, tai kalėdų seneliui ir jo elniams bus ir sunku atnešti ir brangu nupirkti, nes na, kalėdų senelis turės išleisti labai daug pinigų. Tai galima su vaikais susitarti, kad na, kalėdų senelio prašom na, kažko labai labai norim ir na, ribotą skaičių dovanų, ne tai, kad ten būtų visas maišas dovanų. Kai vaikai patys net ir pasimeta ir, na, tarkim, gauna per kalėdas 12 skirtingų dovanų nuo tėvų, nuo senelių, močiučių, čia, tarp kitko, ne tik tėvai, močiutės ir seneliai taip pat turbūt patiria dar galbūt didesnį tą emocinį spaudimą, nes, na, jeigu tėvai tau neperka, tai, tai maždaug mes pasirūpinsim, kad kalėdų senelis atneštų tą dovaną, kurios tai jau tikrai nori, ar ne? Tai galima na, bandyti vaikus irgi taip edukuoti, kas yra kalėdos, kokia yra kalėdų prasmė, ar ne, kad nepasidarytų tos kalėdos na, labai materialistinės ir siejamos su didelėmis ir brangiomis dovanomis. Ir jeigu jos pradėsime anksčiau edukuoti, tai jiems bus daug lengviau atsispirti po to tam emociniam spaudimui iš verslų ar ne pirkti daugiau. Taip, nepaslaptis, kad dauguma kalėdinių reklamų būtent į vaikus yra orientuotos. Tiek nuėjus į kino teatrą reklamos prieš filmą, tiek televizoriuje irgi yra kalėdinių laikotarpių labai daug reklamų skirtų vaikams apie konkrečius žaislus ir tada net nuėjus su vaiku į parduotuvę, kartais gali nustepti, kai vaikas sako, aš noriu tokios va šito dalykos. Sakai, kam tau reikia va šito žaislo, šitos konkrečios lėlės. Nes aš mačiau va, šitam vaikiškam žurnale arba per televizorių. Žodžiu, tai yra net tada ne pačio vaiko noras, bet na, įteiktas jam noras. Ką manote apie prekių pirkimą išsimokėtinai, kreditinių kortelių panaudojimą ir vartojimo paskolas, ar jos gali būti pagalbininkais? Na, aš labai nerekomenduočiau skolintis kalėdiniams pirkiniams, nes tai tada suteikia na, gan blogą finansinį startą naujųjų metų pradžiai. Savaime vartojimo kreditai, kad ir kokios jie formos būtų, na, nėra blogis, ar ne, jeigu na, visiems visko pasitaiko, bet kalėdiniams pirkiniams, na, jeigu jau matoma, kad nėra pakankamai pajamų, nėra pakankamai santaupų, o vis tiek norisi va, tų didelių dovanų, tarkim, ar vaikas prašė, ar ne, ar pastebėjome, kad tas sąrašas tų žmonių, kuriems norime dovanoti, yra žymiai ilgesnis, negu iš pradžių planavome, tai na, tada galbūt reikėtų bandyti dovanoti kitokias dovanas, ar gaminti kažką savo, ar tarkim kartu su vaiku galima na, iškepti kokius sausainius ir juos dovanoti. Žodžiu, labai na, būtų blogas toks finansinis planavimas ir na, pavyzdys vaikams blogas, ar ne, nes jeigu mes ir kaip tėvai turėtume edukuoti savo vaikus, jeigu kalėdoms mums būtų na, visiškai normalu, labai daug pasiskolinti ir po to tas skolas jau atidavinėti naujaisiais metais. Na, taip, aš sutikčiau didelę dalimi, nes vėl tradiciškai, jeigu aš istoriją mėgstu domėtis, tai istoriškai būdavo šios šventės ir padėkos diena, vėliau kalėdos, tai būdavo kaip ir na, vartojamas tas sukauptas visas turtas vasaros laikotarpiu. Aiškia, ką tu sukaupi, aiškia, dabar tu gali atsipalaiduoti, švesti, nes darbo nedaug būdavo. Vis tiek žemės ūkio pagrindinis darbas buvo žemės ūkio. Tai, bet sėklų žmonės nevalgydavo per kalėdas, nes jūs valgysi sėklas, neturės ką sėti kitais metais. Tai bet galbūt tuo požiūriu taip. O šiaip vartojimo kreditas, mano taip, kaip ir būsto, tarkim, paskola, turi būti galvojamas kaip investicija į savo paties ateitį, savo paties visų pirma būti, nes tarkime, jeigu
atsiranda vaikai ir nėra skalbimo mašinos, ane? Tai tu gali sugaišti žymiai daugiau laiko, nervintis, ten šaukti ant tų vaikų, tau dar ten lakstyti, bėgioti ir visą kitą, tau žymiai daugiau kainuos jos neturėjimas, negu tarkime paimti ją išsimokėti, nusipirti. Tai vat, tokiais atvejais vartojimo paskola yra pagrindžiama, arba tarkime automobilio neturi, o staiga gavai labai gerą darbą pasiūlymą, bet jis ir nepadugų jį pasiekti viešojo transporto. Tada tu imi leasingą, nes vis tiek tu žinai, kad tu uždirbsi tam jam darbe pakankamai, kad tu išsimokėtum. Tai va tokiais atvejais turėtų būti vartojimo kreditas įmamas tikrai drąsiai, nes tai yra na, tas utility, kaip ten lietuviškai, nežinau, tas naudingumas, jo, jeigu naudingumas viršia kaštus, bet tas naudingumas jau dovanos, jisai didžiai dalimi yra tavo emocija, vėlgi. Tai reiškia, emocija dovanojama, kad tu dovanoji tau gerą. Tai toks, kaip kalbėjom pradžioje, ne laidos, kad yra racionalus mąstymas ir emocija. Tai emocija išleisinčia toks panašiai, kaip eiti vat, kokį kazino arba kažkokį tai išleisti alkoholį, tos pinigus. Gal taip labai pavojinga. Banaliai skamba, bet jo, tai būtų panašiai. Vartojame kreditą imti, tarkim, kad taip. Eiti į barą ir išgerti alaus, kas ir nieko blogo. Aš nesakau, aš pats tą darau gana taip. Ne taip dažnai, bet na, įnogi. Bet dabar tojimo paskolos. Bet dabar tojimo paskolos, būtų va keista, ne importojimo paso. Tai vat, manau, kad šiek tiek, gal taip ne visai korektiškas sulyginimas, bet turėtų visgi tam emociniam tokiam dalykam nebūti. Labiau vat, tam skalbimo mašinų, automobilių ir kitiem dalykam. Visgi, jeigu jau taip atsitiko, ar ne, jeigu dabar susizgribome ir tikrai jau matome, kad išleidome per daug šiuo šventiniu laikotarpiu ir kaip pradėti naujus metus finansiškai atsakingai? Na, tada vienas iš pagrindinių naujųjų metų pasižadėjimų sau, kuris, jeigu viskas seksis, tęsis ilgiau negu savaitę ar pirmąjį mėnesį, būtų pradėti planuoti finansus. Tai bent jau vieną ar porą mėnesių pasižiūrėti, kokios yra mūsų pajamos, na, tą labai paprastai žinoti, ir kokios yra mūsų išlaidos. Ką irgi, kaip Žygimantas minėjo, dabar, kai daug atsiskaitimų yra banko kortelėmis, galime tiesiog turėti banko išrašą. Nereikia galbūt kiekvienos dienos išrašų ar išlaidų centų tikslumų skaičiuoti, bet na, daugmaž žinoti, kokią sumą apytiksliai mes išleidžiame kokioms kategorijoms. Tai tikėtina, kad na, tai planuojant ir žinant, kokia ta suma pinigų, kuri lieka mum kaip papildomoms išlaidoms, kitais metais galbūt, vėl, jeigu nepasiduosime emocijoms ir jeigu tos finansinės disciplinos mums išteks, tada galbūt kitų metų sausio pirmą dieną galėsime na, pasižadėti naujiems metams na, kitokius dalykus. Tai pasimokyti dar kartą, ar ne, iš savo klaidų ir jau tada susiplanuoti ir tai, bandyti dar kitais metais. Na, idealiu atveju mokomės iš kitų klaidų, bet kadangi dauguma žmonių na, nebūtinai yra racionalus, ar ne, ir visiems visko būna, paprastai didžiausia pamoka yra tada, kai mokomės iš savų klaidų. Bet geriausiai būtų na, bent jau pabandyti laikytis finansinio raštingumo gerosios praktikos ir pradėti planuoti. Ir dar labai trumpai, va, ginai iš mokslinės pusės, kadangi daktarai susirinkę, tai tapsne, va, ir ekonomika, ir finansuose, ir gyvenime, vis tiek žmogus, jisai siekia stabilumo. Kai yra stabiliau, jisai yra geriau. Nu, tarkim, kaip būtų, jeigu vieną savaitę persivalgai, kitą savaitę iš vis nevalgai, nu, tai aišku, neišgyvensi, kad šios savaitės, bet nėra labai gerai, negu kad geriau yra žymiai kiekvieną dieną pavalgyti po truputį. Tai taip pat ir emociškai. Jeigu žmogus jaučiasi emociškai negerai po tų švenčių, kad jis yra finansiškai, aiškia, jaučiasi nusikaltęs, visa kita, tai nėra gerai. Iškiai, tu emociškai esi laimingas ten savaitę ar dvi, o po to ten sausį vasarį tas pasninkas ateina po šventinis. Tai nėra gerai. Iškiai, tu vis tiek turi tą emocinę stabilumą kažkokį tai išlaikyti. Tai vat siekis būtų tas, o be abejo, aš tarsi pilnai sutinku, kad pradžia to tai yra nu, valdymas, stabilizavimas to emocijų, tai yra planas susidarymas. Šiandien kalbėjomės, kaip išlikti atsakingais ir iš anksto finansiškai pasiruošti artėjančiam šventiniam laikotarpiui. O jeigu to nepavyksta padaryti, ko imtis, kad naujų metų pradžia būtų finansiškai lengvesnė. Mūsų klausytojams linkiu šių švenčių metu ne vartoti, o investuoti. Investuoti į laiką su artimai žmonėmis, į patirtis, kurias prisiminsime visą gyvenimą, į tai, kas teikia džiaugsmą. Nors trumpam linkiu pamiršti savo vartojimo įpročius ir investuoti į savo artimuosius ir į save. Ačiū už pokalbį, Asta.
Ačiū Žygimantai. Kalbėjome su ISM vadybos ir ekonomikos universiteto finansų programos direktore docente daktare Asta Klimavičiane ir ekonomistu daktaru Žygimantu Mauricu. Priminsiu, kad laidos įrašą galite rasti žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Laida vedė Lineta Ramonienė. Nuoširdžiausiai linkiu visiems pakilių artėjančių švenčių ir iki kito karto. Jūs klausotės žinių radio.